really happy for victory. You know, we needed this break a little bit, you know. For sure, we see our minuses. Is not everything is not perfect. We understand that. So, but we are going step by step for in right direction. Trenerio komentaras per rungtynes. Treneris sakė, esu laimingas, kad laimėjo. Mums reikėjo šitos pergalės. Viskas, aišku, dar nėra tobulo, bet žingsnis po žingsnio einam gerą linkmę. And of course, question about Vytenis Lipkevičius. What is his situation? Is he going to be able to play in Eurocup game? No, we'll see. It's up to him, of course, and the situation on the court, but no, we are, you know, counting on him, for sure. Klausimas buvo dėl Vytenio Lipkevičiaus situacijos. Jis praleido šio vakaro rungtynes, bet treneris sakė, pažiūrėsim, kas priklausys nuo jo. Today, Deividas Sirvydis 0 from 9, I can say 3-point shots. It was psychological thing, or what do you think about that? No, from one side 9-0, but we still score 100 points, so it's good. So team shot with 30%, so we have some gap to improve. Yeah, so probably Sirvydis keep these shots for Budučnost. Klausimas buvo apie Sirvydžio 9 promestus tritaškius. Treneris sakė, iš vienos pusės 0-9, iš kitos pusės vis tiek pelnėm 100 taškų ir tie promesti metimai dar rodo, kad turim vietos tobulėjimą. Movement of the ball today was the best thing in today's game? For sure, offense was the more better than defense, you know. So we have to keep working on defense more and continue to do that and keep, you know, our players focus. First of all, one-on-one, but otherwise, yeah, offense was good. We had nice moments in the game, so I think for spectators it was a very nice game. Klausimas buvo apie kamulio judėjimą šiuose rungtynėse. Treneris sakė, jog žinoma, puolimas buvo geresnis nei gynyba, bet būtent ties gynybą ir turim dabar toliau daugiausiai dirbti. Pirmiausia, kreipiant dėmesį vienas prieš vieną. Labas vakaras, sveikinam varžovų su pergalė, pelnytą pergalę. Vienas blogas, labai blogas kelinys, trečias ir po to nesugebėjom jau atsitiesti. Susidarė įspūdis, kad daug kentėjote gynyboje dėl pagalbų. Kiek dar neveikia tas komandinis gynybos mechanizmas? 100 taškų praleidė, apie kokią čia komandinę gynybą galim kalbėti. Nėra jos. Dar žaidėjai kaip Sirvydis metė 9-0 tritaškis, čia turėjo 130. Kalbant apie individualius pasirodymus, o Maknylas panašu, kad po truputėlį įsivaizduojate, kur matote jo potencialą? Ne, aš nekiesiu šiandien apie individualius, nei teigiamus, nei neigiamus, nes pralaimim kaip komanda ir pirmiausia vėl, kaip eilinį kartą sakau, aš kaip tenis. Aš nepadariau, aš neparuošiau, neradau kaip išnaudoti kitų, skaičiai Maknylo geri, bet mes praleidom 100 taškų. Tai čia yra pagrindinis dalykas šiandien. Rungtynėmis, bet kaip komanda atrodo treniruotėse? Ar matote progresą įimą į priekį, tarkim, lyginant su pačiu sezono startu? Matėm progresą tarp pirmų ir antrų rungtynių, o tarp antrų ir trečių rungtynių, tai yra tarp rungtynių su Rytu ir rungtynių dabar, matom regresą. Tai reiškia, buvo blogas darbas savaitės eigoje su treniruotėm ir turėsim ieškoti. Komanda taip žais, negali ir taip nežais. Puolime daug žaidimo vienas prieš vieną, ateityje matytumėt būtent vienas prieš vieną žaidime savo pranašumus, ar norite daugiau komandinio žaidimo? Ne, aš manau, kad šiandien puolimas vėl mes susirinkom tų 80 taškų ir su pakankamai mažai mestų baudos metimų ir dar jų ir 5 prametim, tai žaidėm su tam tikrom lietkabelio silpnybėm ir jos šiandien pavyko. Apie puolimą aš sakau, nelabai ką galiu daug priekaištauti, susikūrėm metimų, nepagaunam kamuolių, tai jau čia nieks kitas nepagaus žaidėjus kamuolių. Bet puolimas, sakau, pagrindinė problema yra gynyba, vienareikšmiškai.